So this is Christmas. And what have you done? Jaukiu. Džiaugsmingu. Neįprastai maloniu. Saulėtu. Ir šiltu. Tokių kalėdų ir ateinančių naujųjų metų jums linkia Lietuvos socialdemokratinio jaunimo sąjunga. So this is Christmas. Tegul ateinantis 2012 žymi naujos, teisingesnės ir solidaresnės valstybės pradžią. Šiais metais gerai startavau, šiais metais pakėsim nešuoti. Tikimės, kad mūsų balys tokiais metais įsitvės dar daugiau. Pažadam padaryti viską, kad ateinantis metai būtų visiems žymiai geresni. Su šventėmis!